Sveiki visi, paskutinės žiemos dienos už lango, taip pat ir pavasaris. Na, o mes grįžtame su krepšiniu. Didysis krepšinis taip pat grįžta šią savaitę. Aš basketinių žurnalistas ir GO3 Sport komentatorius Jonas Lekšas. Pradedu nuo pirmadienio rungtynių, paskutinės Lietuvos rungtynės Europos čempionato šiame atrankos lange ir rungtynės Estijos sostinėje su vietos krepšininkais. Rinktinė labai solidžiai įveikė Lenkus. Netikėtos permainos ištiko prieš pat išvyką į Estiją. Nebus Margirio Normanto, nebus Martino Gebino, bet prisijungia Matas Jogėla. Galvoju, kad Estijoje ir sirgaliai bus patenkinti. Ąžuolas Tubelis tikrai gaus daugiau laiko pasireikšti, kadangi vidurio polėjo vieta išrėtėjo. Iškritus Martinu Gebenui ten lieka Marekas Blaževičius su Gabrieliu Maldūnu. Tai manau, kad Tubelis žais tiek per ketvirtą, tiek per penktą poziciją. Tauta turėtų būti dėl to patenkinta, bet Estų nurašyti tikrai nereikia. Tai nebėra ta komanda, kuri pastaruosius eilę metų buvo lengvas pasivaikščiojimas daugeliu Europoje. Dabar Estai užsiaugino jauną kartą. Šiame atrankos lange taip pat galime matyti jų potencialą. Jie nugalėjo ir makedonus išvykoje. Yra žinoma didžiausias ir ryškiausiai jų žvaigždė šiame lange Kocaras, Baskonijos aukštaūgis. Taip pat yra Rajeste, kuris pirmajame mače nežaidė labai daug, tačiau yra žinoma ir Simas Sanderis Vienė, visiems puikiai pažįstamas, daug kitų jaunų krepšininkų, ir tai tikrai yra kylanti rinktinė, nes sakyčiau, kad laukia lengvas pasivaikščiojimas, ypatingai žinant, kad žaisime išvykoje, žaisime prieš sausakimšą užpildytas tribunas, tad tikrai laukia visai rimtas pasivaikščiojimas, bet lietuviai turi labai ilgą atsarginių žaidėjų suolelį, turi aukščiausio lygio krepšininkų, eurolyginiai žaidėjai matome ir kiek duoda Osvaldas Olisevičius šiai komandai. Komanda atrodo gerai susižaidusi ir tikiu, kad lietuviai iškovos ir antrąją pergalę, nesakau, kad sutriuškins, bet iškovos ją užtikrinti 8-14 taškų persvarą. Pralaukėm taures, prakentėjom rinktines ir dabar jau galime eiti prie didžiojo krepšinio. Eurolyga grįžta po ilgesnės pertraukos, 2 savaitę jokio Eurolygos krepšinio nematėme, bet grįžta su tokiomis rungtynėmis, kad negalime skūstis. Paskutinė žiemos diena Madrido Realas prieš Atėnų Panathinaikos. Tai du klubai, apie kuriuos daugelis kalba, kad šiuo metu jie yra stipriausi visoje Europoje. Dėl Realo mes net negalime ginčytis, tai yra nebijotinai šiuo metu stipriausia komanda senajame žemyne. Tuo metu Atėnų Panathinaikos ir Erginas Atamanas nori ten būti ir turi potencialą tai daryti, nors Graikijos taurėje teko nusivilti, buvo pralaimėta finale, bet Erginas Atamanas sakė, kad greitai visi pamirš, kas čia ką tik įvyko, niekas neprisimins ir turkas išlieka savo būdingas ir didelis klausimas, ar pavyks kažkiek turką pritildyti Madrido Realo krepšininkams. Realas po taurių savaitės tikrai pergalingų nuotaikų nugalėjo Barceloną principinėme El Clasico mūšyje, po to rinktinių pertrauką nemažai žaidėjų išsilakstė, bet manau, kad neturėtų trūkti vėl grįžti į savo seną gerą ritmą Madrido Realas ir manau, kad laukia labai įtemptos rungtynės, kadangi Pavo turi potencialą mesti rimtesnį iššūkį karališkajam klubui, bet galvoju, kad Realas iškovos čia pergalę. Kovo pirma diena ir į pavasarį pradedame labai intriguojančiamis rungtynėmis. Mums visiems Kauno Žalgiris namuose priema prie Olympiakos. Krintamųjų svajonės vaikymasis toliau tęsiasi ir po pertraukos Eurolygoje. Andrėja Trinkieri kariauna labai gerai, užbaigė atkarpą iki taurių pertraukos rinktinių. Ir dabar belieka gaudyti tas įkrintamasias prie Olympiakos irgi. Kietas varžovas atvyksta po pertraukos, kuri taip pat jiems nebuvo pati parankiausia, kadangi iki jos Olympiakos skaičiavo 3 pergalių seriją. Taurėje, kaip minėjau, finale nugalėjo Atėnų Panathinaikos ir atrodo prie Olympiakos išsigydė žaizdas, taip, nežaidė dar Nikola Milutinovas, bet Mozesas Raitas labai puikiai prisijungė prie ekipos, Falas sugrįžo ir tapo Graikijos taurės MVP ir tai parodo, kad Olympiakos įsižaidė ir tampa panašia komanda, kuri pernai buvo stipriausia iki pat finalo ketvirto ir tik finale pralaimėjo Madrido Realui. Tomasas Volkapas taip pat žaidžia vis stabiliau. Žalgiris siekdamas įkrintamųjų svajonės privalo realiai viską laimėti namuose, bet kaip jau sakau, tikrai varžovas labai rimtas ir manau, kad stebėsime labai lygias rungtynės, daug fizinės kovos, manau, kad tai bus daugiau gynybinis mačas, o tokio stiliaus rungtynės šį sezoną yra parankesnis prie Olympiakos. Dėja, manau, kad keliais taškais pergalė iškovos svečiai iš Graikijos. Ta pati pirma pavasario diena ir dar vienas magijos rungtynės Eurolygoje. Katalonijos pasididžiavimas Barcelona namuose priema Monako. Praeitoje laidoje kalbėjau, kad būtent Monako ekipą matau antroje vietoje pasibaigus Eurolygos reguliariajam sezonui, nepaisant to, kad Barcelona būtent yra šioje pozicijoje, tad galite nuspėti, kiek daug prasmės turi šios rungtynės kovoje būtent dėl tos antros pozicijos Eurolygoje ir sąlyginai parankesnio varžovo atkrintamosiose.
Bet didžioji intriga vis dėlto man šiuo metu yra ne dėl to. Didžioji intriga yra, kaip sūnus paklydėlis Ricky Rubio debituos, sugrįžęs į Europos klubinį krepšinį. Ricky Rubio jau grįžo į Ispanijos rinktinę, ten sužaidė rungtynes, bet Eurolyga yra dar visai kitas žvėris ir tame lygmenyje bus labai įdomu pamatyti, kaip atrodys ši Ispanijos legenda, kaip keisis Roko Jokubaičio žaidimo minutės ir įtaka rezultatams. Pati Barsa neblogai atrodė Karaliaus taurėje. Ten metė rimtą iššūkį Madrido Realui, užtikrintai nužygiavo iki finalo. Tuo metu Monako kiek netikėtai nelaimėjo Prancūzijos taurės, patirtas pralaimėjimas dar iki finalo. Nepaisant to, kad Maikas Džeimsas jau nekartą esu minėjęs šį sezoną, kad žaidžia MVP ritmu, atrodo, kad ir Jordanas Lloydas yra pagavęs ritmą, bet Monako nelaimėjo Prancūzijos taurės ir pažiūrėsim, kokių nuotaikų jie atvyks į Kataloniją. Pažiūrėsim ir Donatas Motiejūnas prieš Roką Jokubaitį, du Lietuvos rinktinės žaidėjai vienas prieš kitą. Čia matau Barcelonas galiausiai pergalę rezultatyviose rungtynėse, dramatiškose rungtynėse. Skamba keistai, tai skirtų reiškia po šių rungtynių trijų pergalių skirtumas tarp komandų, Barsa būtų priekyje, bet vis tiek matyčiau Monako po sezono antroje pozicijoje, kadangi jų laukia labai parankus tvarkaraštis paskutiniuose turuose ir taip pat manau, kad Monako tikrai neišvaistys pirmose tarpusio rungtynėse prieš Barsa įgyto skirtumo, tad pergalę prognozuoju Barsai, bet ji bus vos keliais taškais. Grįžti Eurolygą reiškia grįžti ir Lietuvos krepšinio lygą ir mano dėmesys šį savaitgalį bus skiriamas mačui Panevėžyje, kur vietos 7bet Lietkabelis susitinka su Klaipėdos Neptūnu, nors klaipėdiečiai pastaraisiais metais ir nusileido į apačią savo lygiu, bet vis tiek šių komandų akistatos yra toks mažasis derbis, jau šiemet matėme ne vieną įtemptą akistatą, matėme ir tą Karalius Mindaugo turės ketvirtfinalį, kur viskas išsisprendė tik tais paskutinėmis sekundėmis antrosios rungtynėse. Jeigu Ignas Sargiūnas būtų pataikęs tą dvitaškį iš pokrepšio, mes nekalbėtume apie tai, kad 7bet Lietkabelis nukeliavo iki pat taurės finalo pusfinalį veikdamas Vilniaus rytą, bet istorija yra tokia ir tikrai nemažai ambicijų klaipėdiečiai turės atsirevanšuoti, bet klaipėdiečiai turės visai kitą trenerį. Mindaugas Brazys buvo atleistas, Vidas Gineičius tik tais laikinai jį pavadavo, o klaipėdiečiai ganėtinai sudrebino Lietuvos krepšinio padangę į vyr trenerio poziciją pasikviesdama Georgio Sabovarą, specialistą, kuris darbavosi Eurolygoje, dirbo šiek tiek ir vyr trenerio Atėnų Panathinaikos klube, kažkokių stebuklų ten nenuveikė, tačiau tai vis tiek yra rimtas vardas vidutiniškai Lietuvos krepšinio lygos komandai, tad labai pamatysime greitai, kokias naujoves atsineš graikas, kaip išnaudos komandos veteranus, kaip atrodys prie jo ąžalas, tubelis, tad tų intrigų nemažai. Tuo metu kitoje pusėje Nenandas Čanakas po taurės varžybų turėtų būti pakylėtas, žaidėjai taip pat, ypatingai veteranai, turėjo geriau pasijusti, kad galiausiai pavyko pasiekti pergalę pusfinalį ir patekti į finalą, tai finaliniai sezono stadijai turėtų užkrauti papildomos energijos, ypatingai prideda pozityvo aukštaitijos klubui tai, kad grįžti ir traumuoti žaidėjai, Paulius Valinskas irgi turėtų jau grįžti greitai į gerą ritmą, kuris yra labai svarbus perimetre, tad mano prognozė, kad galiausiai Nenandas Čanakas įveiks debiutinėse rungtynėse Vovarą ir iškovos sunkią pergalę. Ką, šią savaitę tiek, nepamirškite užprenumeruoti mano kanalą, kas dar to nepadarė, kas padarė, tiesiog palaikinkite šį video ir iki kitų kartų.